gerus kovus, stiprus labai turnyras. Gal ir stipriausias, kiek girdėjau. Tai labai norėčiau su tais stipriais kovotis susidurt. O pasiruošęs tikrai esu. Daugiau dėmesio skiriu technikai, stengiuosi patobulinti smūgius. Smūgiai man labiausiai patinka rankom. Limpa geriausiai mano patiniai smūgiai. Barzda, žinoma. Publikai norėčiau pademonstruoti puikią kovą, puikią techniką. Kovo 15 dieną būsiu puikios formos ir kviečiu visus į Siemens Areną pažiūrėti gražaus renginį.